Ačiū. Iš tikrųjų, tai mane šokiruoja šitas toks projektas ir ypatingai, kaip čia ką tik įvardino iš Marijampolės atstovų. Taip, visi trys Seimo nariai yra būtent Marijampolės ir keturi. Taip, aš suprantu, dėl ko jie suinteresuoti dėl Marijampolės vandenų šitos įmonės. Visi puikiai, ko gero, žinot, galit pasivardyti šitos įmonės finansinės ataskaitas ir jūs ten labai daug įdomių dalykų atrasit. Bet kitas yra dalykas, ką pasakė gerbiamas Simonas Gentvilas. Bankrutuoja ir bankrutuos. Aš labai norėčiau nuo šoninio mikrofono, kad ministras įvardintų Lietuvoje nors vieną vandenvalos komunalinės įmonę, kuri priklauso savivaldybei, kuri bankrutavo, buvo iškelta bankroto byla arba pripažinta nemoki. Tai labai norėčiau, kad sužinoti, kokios tos įmonės ir kokiose savivaldybėse tai buvo. Mano žiniomis, bent jau mano regione Žemaitijoje, tokio dalyko nebuvo. Kitas yra dabar dalykas, iš tikrųjų labai juokingai keistai skamba verto pasiaiškinimas. Ką ir kolegė Edita tarp kitų ko tą pasakė, kad nesugeba pasiskaičiuoti. Tai yra antiek elementarų skaičiavimo metodika, kurie šiandieną užtruktų pusės valandos ekselinės formos sistemos, kad paskaičiuotų, kiek kainuoja vandentiekio tarifas, kiek išvalymas termas. Klausimas ir yra noro. Mėly liberalai, jūsų Rietavo meras, kuris priklauso liberalų sąjūdžiui, prieš 8 metus aš buvau tos apygardos Seimo narys. Mes apjungėme šitas įmonės ir kuo puikiausiai, kuo geriausiai dirba. Aš noriu dar kartą paklausti. Jau praėjusią savaitę mėgėjiško žuklės balsavime parodė, kad liberalų sąjūdžio frakcija nepasitiki ministru. Dabar jūs balsuodami už tą projektą parodote, kad nepasitikite net savo merais. Aš noriu paklausti, ar jūs savo merų, liberalų sąjūdžio stovų, Trakų, Rietavo, Plungės merų, jūs pasiklausot, pasišnekėjot? Aš su jų atstovais šnekėjausi. Yra jie šokiruoti, ką jūs darote. Ir jūs skaitotės dar liberalai? Jūs esate Trakuose, aš ir pasakiau Trakų. Tai aš ir palaikau, aš kalbu apie tuos liberalus, ne apie Editą. Aš kalbu apie tuos, kuriuos jūs naikinate regioninę politiką ir regioninį savarankišką funkciją. Ar jūs suvokiat, ką iš čia darote? Laikas.